Sveiki vaikai. Šašlus kepsim. Šiandien šašlus. Šiandien mes turėsime senovinių patiekalų edukaciją. Mes išsikepsime duoną, taip kaip kepė mūsų protėviai prieš 1000 metų. Ir taipogi mes pasigaminsime lapnočias, tiksliau paragausime lapnočias. Viena apačioj, kita viršui. Jinai yra taip padaryta, matot čia lapnočiai mūsų. Taip, kad kaitintusi iš apačios ir iš viršaus ir jinai pasidaro tokia kaip senovinė orkaitė. Yra 1000 metų senumo orkaitė. Ir šitas bedelnės yra rekonstrukcija muziejaus iš Jordiko, iš Anglijos. Va, ar visi rankas švarias turi? Taip. Parodykit, kurios rankos švarios. O, švarios. Švarios? Švarios. Atsargiai su pirščiukais suploninam ir biškį patempiam. Jisai turi būti plonas, ne toksai kaip popierius. Biškį sturėsim. Ir viskas, dedam.